dar įdomu, kaip abidvi komandos kovos su galų galėtom, vadinkim, nuovargiu ir europiniam kelioniam. O čia matom Mekovulų. Prieš Mičovičių, prie jo šoko. Nemažai problemų Hjūzas prisidaro dėl greit susirenkamų prie žangų. Suleimonas, jo reidas baigėsi dviem taškais. Nes perpildyta ta Vulsų gynėjų grandis, bet matom praeitose rungtynėse prieš Badaloną Europos turėjai 30 minučių, 20 naudimumo balų. O čia Suleimonas vienas prieš vieną leidžia tritaškį Jonavos krepšį 7-7. Susikeitimas ginamaisiais. Mockevičius liko prie Šeškaus. Ir netikslus perdavimas. Tik vėl labai daug tokių epizodų, kur tarsi kamuolio neužvaldo nei viena, nei kita komanda. Ir Stepautų ginas aikštės šeimininkai. Suleimonas, Mičovičiaus. Ir dar trys taškai. Na, jau geriau arčiau prie jo, ir tegul prasiveržė Suleimonas. Nes ir meta savo mirtiną metimą iš vidutinio. Ne pats geriausias, aišku, variantas įleisti į baudos aikštelę. Kariniausko juvelyrinis perdavimas ir Tarmano. Krašta Tarmanui. Nebloga Šeškaus gynyba, bet koks puikus kersas perdavimas Eigirdui Žukauskui. Beručkai labai nesėkmingas mačas buvo Panevėžyje, kai nei taško nepelnė. Į dabar atimą kamuolį iš Gandijos Rosos, pabėgęs Arnas. Du taškus iš eilutės pelno. Virginijus Šeškus tikisi daugiau ir ta pozicija, kur dar yra Lukas Kreišmontas, tai tikrai jo navosi, bet nėra lengva trečioje pozicijoje. Puikiai nusimeta kamuolį Žukauskas, Mekovulų dėjimas. Daugelis krepšinio gerbėjai labai stebisi. Mekovulų. O ir štai trys taškai prie jo nepriejo. Lygoje Skapačio klube, nors jie įžengė jau į 5-10. Ir praranda kamuolį Marelija. Suleimonas. Kovulų užtvara ir kamuolys krepšyje. Vėl jis atakuoja Mičovičių. Čia jau daug apgaulingų judesių. Ir atrodo nepasimovinto judesio Mičovičius, bet beje, galėjo Žemaitis skrendi neprašokti, leisti jau geriau mesti iš toli varžovui. Labai geras pastebėjimas. Eigirdas Žukauskas gali ir jis pašokti. Ir Suleimonas kartu surinko 26 taškų. Šiaip labai, labai daug jau penketų išbandė Kęstutis Kemzūra. Turbūt irgi ne iš gero gyvenimo. Kaip sakėm, trūksta daug žaidėjų dėl traumos. Kito rotacijos Burmanas. Koks prastas epizodas. Nepralaužė Mineikio gynybas, bet Mekovulus sprendžia visas problemas. Ir komanda skiria du taškai. Mekovulų jau vienas geresnių rungtynių polime žaidžia 11 taškų jo sąskaitoje. Kaip ir minėjom, Jonava ir toliau turi problemų stabdant varžovų aukštaūgius. Jogėnui nereikėjo čia persimesti kamuolį pro nugarą. Žaidė vos 5 minutės. Taip, dabar Kariniauskas pradeda trečią kėlinį, matom. Čia Turmanas žaidžia iki galo, pelno lengvus 2 taškus, lygina rezultatą. Hermanas. Ir čia silpna Šeškaus gynyba vienas prieš vieną, labai jau lengvai Hermanas. Porą gerų epizodų, dabar drąsiai iš toli taikliai. Taip, rekordinė jonaviečių persvara, 7 taškai Kariniauskas. Čia savo stiliumi keičia prasiveržimo kryptį ir Hjūzas. Ir ilgai, ilgai nesikelia ten nuo žemės Liūvisas, tai puola 5 prieš 4 vilkai. Ir Eigirdas Žukauskas iš aikštės krašto, jo mėgiamas taškas. Judri šeimininkų gynyba, Suleimonas. Ir prasiveržė pro Liuisą. Taip, Suleimonas tas žaidėjas. Gandija Rosa nesėkmingai. Nebeturėjo kito pasirinkimo, jau reikėjo atakuoti Kariniauskas. Kaip lengvai prasiveržė pro Gandija Rosa ir buvo aišku jau, kad į kairę veršis. Turi dar ir porą pražangų rezervę, vilniečiai. Liuisas ir perskaitojo sumanimą Miletas, vagia kamuolį. Kariniauskas ilgi žingsnį ir taškai iš pokrepčio. Ir kaip nesustabdo, negali dar prasižengti, jonaviečiai anksčiau galėjo stabdyti. Žiai matosi, kad į kairę pusę judės Kariniauskas, Liuisas vėl. Dešinė ranka, ilgas kersas, tikslus perdavimas Beručkai. Ir kaip čia kamulio neužvaldo jonaviečiai. Liuisas metimas po driblingo per Kariniausko rankas. Netaikliai.
Uzys ten nepasiėmė kamulio, bet jį dabar perima Sulimonas Myko kamulį, marinoja laiką. Dabar imasi aktyvesnių veiksmų į baudos aikštelę, geras perdavimas Miniotui ir 2.5 sekundės lieka jonaviečiams. Reišmontas susiėmęs už pilvo. Gal tai Kariniauskas kiek neatsipilėjo netyčia. Ilgiai Vaido žingsnė ir 2.0. Negalima duoti tiek ir dvies ir palikti. Suleimonas. Tai dabar stepauto gynyba. Suleimonas pervaržavo rankas. Kamuolys krepšyje. Atkarpa 13-3. Meta iš labai toli. Jau kiek ir paskubėjo, Žemaitis turi šansą ir jo pasinaudoja. Žemaičio puikus perdavimas Miniotui, kantriai puolime žaidė Vilkai. Vėl matome šiokį tokį gimdymą ir gimdymas baigėsi prarastų kamuolių. Mičovičius norėjo pražangos, jos negavo, išmuštas kamuolys jam iš rankų. Išsiveda ir Vilkai po truputį, Eigirdas Žukauskas permės kamuolį, kad reikia varžovų įveikti. Kaip nesigina Gandija, Rosa, iki pastangų dabar pakankamai neįdėjo. Panevėžio 7-bet lietkabelį. Perdavimų gal ir net nebuvo niekada išdalinęs, bet seip LKL. Suleimonas į dešinę. Ir greičiu įveikia Luką Kreišmontą netgi. Ir dar greit galiu patvirtinti, kad Edvinas taip, 9 yra jo visiškas karjeros rekordas, rezultatyvus perdavimai. Ilgai bupsi kamuolį. Leimonas, žais vienas. Per rankas atsilošęs, metas kėščio rankomis Mičovičius. Vainai, 17 polime atkovotas kamuolys Vulsų, kai Jonava iš vis 22, o čia Kristupas Žemaitis pelno 2 taškus ir panašu, kad uždaro rungtynes. Gal šiek tiek ir jėgų pritruko mačo baigoje, kiek trumpesnis atsarginių žaidėjų suolas, Miniotas